Io becetonis, čia prasikasime ne visuotai. Bet vieną kamuolį švariai pataikyti atsipalaidavęs. Gražiai pasistok, iš nugaros va šitą, be jėgos. Yra kamuolių. Jo, tik tai nepaleisk, laikyk tvirčiau neštų. Jeigu šitoj vietoj aukštelių, tai aš... Su klubais nieko neįdė, čia neįdė, iš nugaros. Šona, va, šitas. Tu turi gripščiaus žemė, jeigu gripščiausi, nieko negreitini, laisvos rankos, gripščiau, tu va, šitas būtų pataikęs. Va, šitas būtų pataikęs. Tai gal pasieks smūgio metu, kad raketė tai padaro, ne? Daug yra faktorių čia, labai daug. Tikėk, čia 20 faktorių. Jeigu pradėjai gilintis, gal dar reikia užkliūvą žemę, gal jis pats pasiverčia natūraliai. Už žemę užkliūdės, tai gal... Jisai svorio neperneša, aš tai prieš kambo nekalo. Gidrų jisai pasidėjęs buvo per daug. Dabar šimtą patarimų duokim. Prie kairės. Aš tai įdėjau. Ką žinom. Kaip tai patrojo raketė iš tikrųjų. 150. Dabar man tą. O turi, va toksai. Jo, jau reikia. Aš sakau, gal jisai praeitam gyvenime svarsto žaidė. Dėl to, kad kažkas pataiko, nepataiko. O, pataikė. Jo, palikė pataikė. Tai esmė yra, aš duržu, kad turi žaisti stabiliai be klaidų. Ne tai, kad kažkas kelintą pataikė. Tiesiog žaisti visu. O Inga nubučia, kad yra. Inga iš tikrųjų iš viso žaidėja už mane viso galvo. Taip turėčiau pataikyti. O, dabar buvo su galu lazdos pataikyti. Nu, spaudim į dasiu man. Varyk, varyk. Duosim dar kamuliuką. Jei nepataikysi per naują bus jo. Nu. Opa. Dar vienas. Taip pirma artimesnė. Dedukas nori kadrių pirinkti, po to bus filmai. Dėl to vėl per daug užlenkiai lazdą. Pasukite, o. Pakeiskite jam laikymą, taigi jis į kairę. Va, laik, taip va, dabar va biškiai rankose, va taip va. Va šitai, suspausk dabar, va dabar gerai, va šitai, tu turi žiūrėt, tu turi žiūrėt, kad va taip va plokštuma būtų įdėlų kur taikėsi, va taip taip pasidėjęs, va taip, va šitai. Ir atsiviniai, ranko nieko nedarai, tik iš šono pasisukit. Tai kuriam geriausiai sekėsi, Karoliui ir Aleksui. Opa, va. Lauko, jis yra sudėtingas. Čia atstumas nuo profesionalų yra baltos spalvos išmušimo pažymėjimas, geltonos vyro ir raudonos moterų. Atstumai jau moterų vyrų. Tai idėja pagal profesionalų logiką iš dviejų tų... Čia galima pasam visur vaikščioti, kad norite. Mes su Inga, žinau, dažnai kaip vaikai išsiemau, tai ruošiu laukę, nusiemau. Pamesti kamuolį. Galiu mušti saugiai su trumpesnė lazda, bet aš mušiu rizikingai su ilgesnė. Nu, man svarbu dabar į vandenį. Thank you.
signalą. Smėlių negali liesti. Negaliu priliesti smėlių. Gali mojuot, bet negali priliesti smėlių. O, jo, pana. Galvojau, kad šita bus smėlis, žinai, užkabinti. Pabandyk. Gerai. O, dabar geras. Va, toks tai turėjo būti. Tik iškelti iš duobės, ne? Jo. Įlošia kartais per teliką būna iš toli pasida kamuoliuką, pažiūrėjai. Okay. Dabar nereikia norėti... Kad gyvenime pataikė tuo metu, kada reikia ir laimėjo tą pošą. Tai draudimo atstovas už galvos susėmė. Bet jie galėjo tikėtis, kad... Kupinė žodis. Ten Giedriau taip neblogai, užkilote trim ratais. O tu filmuosi ir fotografuosi? Beveik po pamobilių. Čia galima buvo ir nufilmuoti. Paprašysime, kaip tas apuotas. Ir po to bus ketvirta. Silpnėsi. Čia įvojinga. Duona. Tokia dėlė, man tu išsakėsiu. O rankos visai ne, bet jos tvirtos. Jos laiko normaliai lazdarimui tai. Normaliai laiko, nepaleista, o kietai laikai. Ramiai, va, patėjau. Aš jį stumiu tiesiog. Dabūtė. Ne, būtų prašokęs. Dang gerai. Tai va, Jolanta, žiūrėk. Tu pasižiūri irgi, galvoji, kiek čia tau reikia jėgos, ir žiūri dar nulį. Va. Rankos abi dvi ištiesos. Ne, mušiu Karolį. Pasuk. Tai va. Dabar kojas blogai. Taip, tiesiog pasiškoti šiupum, taip va. Duok šitą koją. Šiupum ir paspaudži tą lazdą. Šitą koją tenai. Štuoklės ir taip. Šiupumį. Labai neblogai. Jo, bet neblogai, neblogai. Gerai. Lyg truputį, o, labai gerai. Lazdos linija, įdomutė. Nu taip. Lygiai visai, va taip, ne, tie, lygiai, va taip, va, lygiai. Lygiai? Jo, lygiai. O taip, gerai, gerai. Va, ne, va taip, va šitaip iš lygiai. Gerai. Va, kad visiškai atprojo. O, netoli.
protas. Dar metai vyko, jau reikia nustatyti darklius. Ne, Tai tu vadinasi pasikėlį. Pasikėlimo priežastis gali būti, kad tu ištempi rankas ir va patraukai. Kad tu pataikė va šitaip. Jeigu tu būtų pataikė taip, būtų aukščiau kamuolys. Ne, ne. Ne. Padarom. Jo, tai dar padarom. Padarom? Padarom. Gal jam prie tų soliuko ar kažkur tai?